Audrius Bačiulis. Sveikas, Audrius. Sveikas. Tai mes jau sveikinimas kaip ne per prieš, šitą. Jo, kaip prieš koroną. Bet aš vis tiek ranką paskui nusiplausiu. Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remit. Mes labai atsiprašom, kad mindauginių proga mums taip susidėliojo, kad sekmadienis yra šiandien. Šiandien yra pirmadienis ir mes turim laidą. Trumpusios žinios susidalavo dėl suflerio. Kas tik nori kalti, tik ne mes. Tai, nu, labai atsiprašau. Šiaip nuoširdžiai mes labai jūs gerbiam ir stengiamės padaryti, kad jums būtų kuo komfortiškiau. Ir jeigu mes kartais pasikakinam, tai nepykit. Mes jūs visiek mylim ir jūs mylit mus. Šiandien laidoje matote. Jo. Ja. Aš pradėsiu tikriausiai vat, nuo antireklamos. Na, to tikriausiai čia buvo pristatytas praeitą savaitgalį. Šitos Rytų Europos studijų centro darbas, finansuotas krašto apsaugos ministerijos ir Konrado Denauerio fondo vokiečių, na ir geopolitikos ir tautautinės politikos bei grėsmių suvokimo tyrimas. Šiaip jau viskas būtų gerai. Klausimai teisingi, apiforminta gražiai, va čia netgi kadangi neturėjo ką rašyti, tai lietuviškai? Jo, lietuviškai, tai įdėjo vietos užrašam. O, kaip gražu, čia dėma. Jo, žinai, kokia nors protinga mintį gali pasirašyti. Ir viskas būtų faina, žinai, grafikai taip gražiai sudėlioti. Na, sakau, bet kuris tyrimas, tyrimo esmė ir darbo kokybės rodiklis, tai yra, o kas ir kaip darė pačią apklausą. Tai štai Lietuvoje yra viena įmonė sociologinė, kurią neretai naudoja ir cituoja ir portalai, ir politikai, tame tarpe ir va šitas va tyrimas, jisai buvo padarytas, tai yra toksai spinter tyrimai. Tai šiaip jau normali bendrovė sociologinių tyrimų, bet su vienu niuansu. Jinai yra pilnai orientuota į komerciją. Okay. Tai yra, jie apklausinėja, jų pagrindiniai užsakovai, tai yra verslo struktūros, kuriam įdomu, kokiu mailu žmonės prausiasi, koks dantų šepetukas jiems labiausiai patinka, kokie skalbimo milteliai fainiausi ir panašiai. Ir šalia šitų klausimų jiems taip pat galima prikabinti įvadimą į omnibusą. Tame tarp ir klausimus, už kokią partiją jūs ketinate balsuoti, ar kaip jūs tenai matote Lietuvos draugus ir priešus. Ja. Ką ir padarė Spinter tyrimai. Ja, Rytų Europos tyrimų centras, kuris, kadangi tas omnibuso metodas yra papigėję, čia tau neatskira tyrimo sakinėti, jie prikabino šitą reikalą, bet kur niuansas. Spinter tyrimai, kadangi jie dirba komercijai, jie apklausinėja tą gyventojų grupę, kuri yra įdomi pardavėjams. Tai yra nuo 18 iki 75 metų amžiaus. Nes nu, verslo požiūrių virš 75 metų jau nelabai klientai. Bet kada daroma belenkoks politinis tyrimas, ar tai būtų už kokią to partiją balsuosi, ar kaip tu žiūri Lietuvos įsipareigojimus didinti gynybos išlaidas iki 2,5% nuo bendro vidaus produkto. O tos žmonių grupės, kur yra virš 75 metų, balsas yra labai svarbus, kadangi tai yra, aš sakau iš atminties, jeigu neklystu, tai yra 250 000 antrų pagal aktyvumą rinkėjų. Nes patys aktyviausi yra rinkėjai nuo 65 iki 75 metų amžiaus, antri pagal aktyvumą yra nuo 75 ir toliau. Ir tokių rinkėjų yra 250 000 Lietuvoje. Tai yra didžiulė politinė jėga ir įtakos jėga, galiausiai kalbant apie nuomonių formavimą. Nes kai vaikai atvažiuoja pas senelius, tai politikavimas, patikėk manim, vyksta dar ir koksai ir senelių nuomonė būna svari. Tuo labiau, kad aktyvus pensininkai šiais laikais, žinai, čia visi įsivaizduoja, kad pensininkai pas mus tai tik tais televizorių sėdi žiūri, nevelnio. Ne, jie skaito, jo. Jie susibūrė į visokas seniorų organizacijas brolyjas, žinai, ir va, pas mamą saudyboje, jai dabar jau 85 eina. Praeitą savaitę ten suvažiavo juos bendramžių visas tuntas, supranti, mėgėjai poetai ir rašytojai, žinai, stovyklavo. Ir žuot, kaip anksčiau jie ten darė orgiją, jie kalbėjosi politikas. O ką tu savo galvoji? O iš kur aš žinau, nes yra skambinama ir klausimą, žinai, va, čia Audriau, tu paaiškink mum. Tai vat, ir kada vat, šita visuomenės grupė yra neįtraukiama į apklausą, tai visa šita apklausa iš labai faino dalyko tampa paprasčiausia chaltūra. Ir tai reikia nesidrovėti atvirai pasakyti, kad taip neteisinga klausimą gerai suformuluoti, atsakymai iš vis nuostabus, lietuviai teigiamai žiūri Europos Sąjungai NATO, neigiamai Putiną. Na,
Bet kas iš to, jeigu šitas dalykas, na, aš suprantu, kad jį galima gražiai padėti ant stalo kažkur tai kabinete pas ministrą, čia galiausiai, nu, tu jau... Ministerijos susakymas yra, tai visi gali parodyti, pateikti, bet mesgi patys žinom, kad tai yra chaltūra. Nu, taip negalima. Jėzus Marija, tai jeigu jau daroma tokio tiek įtyrimai tik tai kas keletas metų, nu, tai tegul Urmas su Kamonu normaliai profinansuoja atskirą tyrimą. Mes šitą knygą sudeginsim laidos pabaigoje. Nu, kam jie degintų? Aš ją pasiliksiu namuose, žinai, nu, gal tikrai užrašam praverstas. Nu, tu pažiūrėk, kiek vietos yra šonuose, žinai. Ne. Juk šiaip, realiai tai buvo galima daryti va tokio formato, supranti ir viskas. Bet tai tada visi paklauso, tai mes pinigus mokėjom, o tai ką mes gavom už tos pinigus? Nu, taigi, tu politikai, Jėzus Marija, nu, jie tokiai vaikai, žinok. Ja. Gerai, tai toksai parantinimas yra, nu, bet kartais tikrai nervai nėra, nelaiko, nu, kada gražiai skambiant instituciją padaro gražiai vizualiai atrodinį daiktą, kuris savo viduje yra puvėkas paprasčiausias. Taip, dabar einam prie kito tuktuko. Taip. Atviras laiškas Seimo pirmininkui Viktorui Pranckiečiui. Nu, pats žinai nuo ko. Čia tas, kurį tu rašiai. Mhm. Taigi, jeigu aš būčiau parašęs, tai nežinau, turbūt nusišaušiau jau. Manau. Tai, tiesą sakant, aš net nepastebėjau, kad jisai būtų smarkiai nuskambėjęs per žiniasklaidą. O juk tai yra visiškas skandalas. Tai yra Faina Kuklianski, Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė, kartu kažkokio tai geros valios fondo pirmininkė, tai čia, kur Lietuva pervedė kompensacijas žydams už jų nusavintą turtą. Kartu su rabinu Andrew Bakeriu, čia toksai aktyvus Amerikos žydų veikėjas, aš jį atsiminu dar nuo tų laikų, čia kai buvo, nu, plus minus prieš Brazausko važiavimą į Izraelį su atsiprašymu ir kiek vėliau, tai čia maždaug būtų 94, 5, 6, 7 metai. Aha. Čia ir Bakeris, ir dar ten visi šitie pagrindiniai žydų veikėjai iš Amerikos, tame tarp ir Zurofas, jeigu čia pastoviai atvažiuodavo, kalbėdavo, aš su visais asmeniškai esu bendravęs. Mhm. Bakeris buvo iš tų, kaip, taip aš sakau, kurie yra nepramušami. Mhm. Tai yra, jie turi savo supratimą, kad Lietuva yra kalta, ir tu gali aiškinti, ką tik tai nori. Mhm. Tai yra tiesiog nepramušama. Čia kaip ta pati Faina Kuklianski, kuri irgi ten kokiais 93 ar 94 metais, jinai jau dirbo pas Zurofą, ir kai jos paklausė žurnalistai, kodėl jie remiasi visur NKVD dokumentais, tai pasakė, kuo daugiau remtis, nes jie atliko maždaug pirminį tyrimą, tai yra patikimi duomenys. Tu man pasakoji apie žmogų, kuris buvo mano laidoj, ir mano laidoj pasakė, kad Lietuvoje po karo vyko pilietinis karas. Tai aš turiu labai ypatingą požiūrį į Fainą Kuklianskį ir man pasakot apie ją daug nereikia. Bet apie tai ne visi, žinai, mūsų patreonai žino. Nu tai vat, gerbiami patronai, Faina Kuklianskį mano laidoje Žinių radijui, gali atrasti YouTube, pasakė, kad Lietuvoje po karo, suprast, nuo 44 metų, vyko pilietinis karas, kur lietuviai kariavo su lietuviais. Ir kai aš jos paklausiau, o koks tas karas būtų buvęs, jeigu šalyje nebūtų kelios mechanizuotos divizijos ir korpusai svetimos karinės jėgos, Faina Kuklianski pradėjo toje vietoje kažką mikčiot ir tuo ir baigėsi. Tai toks mano požiūris yra gerbiama Kuklianski, su visa pagarba jos veiklai ir praeičiai, bet padėkdė, aš nenorėčiau turėti su ją diskusijų jokių daugiau. Bet kas tų žmogumis jūs diskutuoti neįmanoma. Nes kai dėjot parašo Seimo pirmininkų, tai kodėl nerašo tą raštą. Aišku, jeigu viena raštų, tai nieks jį dėmesio nekreiptų. Žinai, pasima kartu į Andrew Bakerį, tai vis tik tai yra figūra Amerikoje. Taip. Nes Lietuvos Seimas paskelbė ateinančius metus Juozo Lukšo Daumanto... Ketina skelbė. Ar jau paskelbė? Paskelbė. Lukšos Daumanto vardu. Tai turbūt antras pagal garsumą ir svarbumą partizanų vadas mūsų. Po Romanausko Vanago. Ja. Žinau, čia yra dvi fantastinės frazės šitam visam laiške. Kuklianskas su Bakeriu parašo Pranckiečiui, kad nereikėjo skelbti. Ir motivacija.